Vorrei invitare ancora a pregare per i nostri fratelli egiziani Noriu dar kartą pakviesti che tre melstis už giorni mūsų fa brolius egiptiečius, sono kurie prieš stati tris dienas buvo uccisi nužudyti in Libijoje Libia vien dėl to fatto, kad per yra il solo krikščionys. fatto di essere cristiani. Il Signore li accolga nella sua Viešpats te casa. priima juos savo namuose Dia ir te conforto suteikia alle loro paguodą jų famiglie šeimoms ir bendruomenėms. e alle loro Melskime už taiką comunità. artimuosiuose rytuose bei Šiaurės Afrikoje, prisimindami visus Nostra mirusius, vigliananza sužeistuosius per ir la pace in pabėgėlius. Medio Oriente e nel Nord Africa. Tarptautinė Ricordando bendruomenė tutti i teranda, santi, kaip teisingai i išspręsti feriti nel sudėtingą Darfur. situaciją Libijoje. Possa la comunità internazionale trovare soluzioni pacifiche alla difficile situazione in Libia.